Pagalvojau, reikia pasižiūrėti, kaip čia kas su tuo varikliuku, galbūt surinkti iki galo, nu, žodžiu, matysim, kaip čia kas. Tiesiog išsiimsiu stūmoklius pasižiūrėti. Čia yra mūsų Corollos G6R varikliukas. 1.6, ten tų kilovatų, ne kosmosas kažkoks, ten 9 kažkeli, man atrodo, bet jo, žodžiu. Bolton reikalas tiesiog įmesti Corollą, tai kurie gimė, jeigu jisai yra. Ir čia jisai, žodžiu, sakė, žmogus persirinko pats, bet čia, kiek suprantu, ten nematavo kažkokų tai ten diametrų, išdėlimų, ten kažko tiesiog sumėtė naujus žiedus, indiklus ar kažkas panašaus. Tai va, tai mes išsiimsim stūmoklius, pažiūrėsim kaip kas, kaip gilzės išdėlimai, žiedai ten kaip tarpeliai kokie. Ir matysim tiesiog, kokia situacija yra, nes, nu, tiesiog, aš galėčiau sudėti, greičiausiai važiuotų, bet man pačiam įdomu, kaip čia kas, ir čia laiko daug neužtruks tą dalyką pažiūrėti. Taip pat ir veleną būtų gerai išsimatuot, nu, veleną jaučiu švaistiklinius, tik tai matuosiu, pagrindinių ten nematuosiu, nes vis tiek švaistikliniai pagrindė jie dyla, nu, ta prasme, ten gali kaklas būti išdilęs. Tai jeigu švaistiklinis neižinėra išdėlimo, tai ir pagrindinis greičiausiai viskas bus ok. Tuo labiau, kad šitas variklis perrinktas, sakė, ne dėl to, kad jį reikėjo perrinkti, o dėl to, kad jis tiesiog norėjo susirinkti tvarkingą variklį. Tai va, žodžiu, dėsim ant stenduko ir žiūrėsim, kas čia iš jo yra gero. Aišku, būtų labai gerai, jeigu čia viskas būtų gerai ir aišku, jeigu čia bus kažkoks tai parametras ant ribos arba šiek tiek išlips minimaliai, ten, nu, realiai, kad išlipa, tai nereiškia, kad tragedija, tai tiesiog, nu, jisai nebus ten visiškai kaip naujas, gal ten 1 kW mažiau bus negu deklaruota, bet jeigu taip, tai tada paliksim, mes čia nesismulkinsim, nedarysim kažkokio naujo čia variklių, nes čia tiesiog, nu, ta prasme, vis tiek žymiai bus geriau negu šrotinis kažkoks variklis. Taigi, pirmas ir antras yra 39,99, antras yra 40, trečias yra 39,995 mm. Tai dabar pažiūrim, kokios normos, bet esmė, kad šitas yra greičiausia, aš taip spėjau, bus nepadėlęs, šitie minimaliai ir šitas vos. Na, esmė, einam pažiūrėsim dabar, kokios normos. Taigi standartinis indiklas, jeigu ne mažesnis diametras negu 39,99. Tai būtent toks pas mus ir yra pirmas ir ketvirtas, bet žodžiu, esmė, kad telpa į šitą, tai ir pagal gamintojo specifikacijas galima būtų jį traktuoti kaip naują. Nu, ta prasme, esmė, kad telpa ir 100 metų. Tai jo, visi kiti irgi telpa, nes yra dar daugiau. Žiūrim, kas gero už gilzių. Kad sužinotumėm, ar gilzės yra geros, tinkamos šitiems stūmokliam. Iš esmės, tai gilzės geros būna tik tada, kai stūmoklis, nu, pats stūmoklis tinka jai. Jeigu gilzė yra ten viskas gražu ir atrodo kaip nauja, tai nereiškia, kad viskas bus gerai, nes neaišku, kokį mes stūmoklį dėsim. Tai vat, pagal stūmoklį reikia rinkti, nu, to prasme, matuoti gilzę. Pirmiausia, išsimatuojam stūmoklį, koks yra čia diametras. Čia per gyvenimą padyla šita vieta dyla, nu, dirba pačio stūmoklio. Visur kitur realiai nieks nekontaktuoja su nieko ir nieks nedyla. Nu, čia dar piršto gali būti ta vieta, bet pagrindas yra dėlimas šičia vyksta ant sijono. Štai čia padaryti tokį prailginimą, kad tas plotas būtų didesnis
dar būna padengta specialia danga, žodžiu, nu esmė, kad jo, tai čia šiek tiek matosi, kad kažkas yra vykę, nu, ne naujas variklis, žodžiu, esmė, kad reikia matuoti čia diametrą, nes jisai yra kažkiek sumažėjęs nuo gamintojų, ir gilzė irgi kažkiek yra padilus, kažkiek ten yra padidėjęs diametras, tai vėlgi reikia žiūrėti, ar telpam mes į normas. Kuo ten didėja ta gilzė, nu, dylant didėja jinai diametras, tuo didėja tarpelį tarp žiedų, tuo kompresijos prapučia pro šoną, tuo galios mažiau ir kompresija mažesnė, ir tuo tepalo daugiau degina, ir žodžiu, nu, esmė, kad mažiau efektyvus variklis netitinka gamintojo kilovatų specifikacijų, ir, nu, ta prasme, neišvengiamai, tai visi varikliai dirba ir dyla, ir, žodžiu, viskas prastėja, tik tai, aišku, ten jie nedaug, keli kilovatai visą tai įtakoja ten, tak, kai jau stiprus būna išdėlimas, bet tiesiog netitinka specifikacijų. Tai vat, mes žiūrim, kad atitiktų, kad nedegintų nei tepalių, nei ten ko ir turėtum jų maksimą viską. Na, aišku, čia šiuo atveju, nežinau, ar nerestauruosime to variklio, bet bent sužinosim, kiek turėsim, galėsim spėti. Ten vėlgi galima veltis dar, kad turbininiam varikliui reikia biškį didesnio tarpo tarp stūmoklio ir gilzės. Tai, pavyzdžiui, jeigu biškį padėlės iš gamyklos variklis, tai jisai idealiai tinka turbinai. Tai, žodžiu, esmė, kad tokie visokie niuansai, nu, čia aišku, labai paprastai išnekant, reikia ten viską matuoti. Tai va, tai matuojam dabar šitą, koks čia yra diametras, visus išsimatuojam, ar jie yra vienodi. Ir netgi galima konfiguraciją daryti, pavyzdžiui, jeigu viena gilzė biškį labiau padėlus, kita mažiau, tada turim kažkokį stūmoklį, kuris yra padėlęs daugiau, kitas mažiau, tai mes įdedam juos taip, kad ta, tie išdėlimai, tie tarpai būtų vienodžiausiai, geriausiai. Ta prasme, nu, aišku, jeigu jie šis gali įtilpti tas normas, nes jeigu ten šis belekas, tai aišku, kad niekur nesigausimt. Bet galima taip sužaisti. Esmė, kad reikia visada matuot, visus matuot, gilzės visas matuot, tada jau spręst, ką mes čia turim. Susirašėm žodžių išmeras, principe čia visur vienodai yra, šitas trečias valsvos lygtai labiau padėlęs yra per dalelę ir ketvirtas per pusę dalelės, žodžiu. Tai viskas čia ok, dabar mes turim su tuo pačiu įrankiu, kur matavom, nusistatyti ir užsifiksuotą išmerą, tai realiai didžiausia, kokia buvo čia, tai 80,98 mm. Tai užsifiksavom ir dabar imsim vidmatį, kurį nusistatysim pagal šitą įrankį. Reiškia, nes vidmatis jisai pats neturi jokios skalės, nu jisai turi skalę, jis rodo skirtumą. Jį nusistatai pagal šitą mikrometrą ir tada jisai rodo skirtumą tarp to, ką tu nusistatei. O tas skirtumas tai bus tarpas tarp stūmoklio ir gilzės. Jeigu, pavyzdžiui, tas skirtumas būtų lygus nuliui, tai tada, nu, ta prasme, realiai nelabai net išeitų įdėti stūmoklio, nes ten tokia išmėjo taip tight būtų, kad arba jeigu į minusą dar, tai tada jisai net neįsidėtų stūmoklis, jisai įsipresuotų tada. Tai čia ne variantas. Turi būti tarpas, tai stalio to buvo 0,07 mm, man atrodo, jeigu dabar nesumeluosiu, čia kur kaltinių būtent. O jeigu ne kaltiniai, tai būna dažniausiai mažiau, 0,05, jeigu dabar nesumeluosiu. Aišku, per išmė, pagal išmėrę labai priklauso viskas ir pagal variklį, pagal modelį, pagal dizelis, benzas, suspaudimo laipsnis, kai gamintojas kaip tenka, jie tiesiog gamintojas nustato, kaip yra geriausia, ir taip pat ir gilzės išsiplėtimas iš kokio materialo, ar jinai aliusilio, ar jinai geležies yra tas špižinis koks blokas ten, ar jinai aliuminiai yra. Viskas nuo to priklauso ir nuo to priklauso, koks turi būti tarpas tarp stūmoklio ir gilzės. Ir taip pat ir nuo stūmoklio, aišku, materialo, koks aliuminis ir, žodžiu, taip, kiek jisai plečiasi nuo temperatūrų. Viskas yra labai svarbu ir čia, tu prasme, iš lempos nelabai nuspręsi. Reikia tiesiog studijuoti, žinoti ir geriausia gamintojo rekomendacijom ir ten skaičiuoklim kažkokiom, tai šiuo atveju Toyotos reikia žiūrėti manualę, koks turi būti tarpas, kokia yra norma. Ir aišku, pirmiausia, dabar tą tarpą mes išsimatuosim.
Tai pravertėm čia tą manualą. Čia biškį panašu, kad kitoks variklis 4AF. Pas mus yra FE. Nežinau, nu, matyt skiriasi biškį diametrai, nes pas mane kitai biškį yra. Čia rašo, kad stūmoklis turėtų būti nuo 80,93 iki 80,96, o pas mus yra 98, man atrodo, ir jis yra naudotas, tai žodžiu. Esmė, kad nu, ten tiesiog kažkurio metu kažkaip tai ar partija, nes jeigu nuo partijų dar priklauso, irgi skiriasi diametrai šiek tiek. Tai nežinau, kodėl jie čia nerašo tiesiog, koks tarpas turi būti, nes tai būtų paprasčiau. Bet žodžiu, pagal šitą čia visą ir pagal tai, koks rašo, kad turi būti gilzės diametras nuo kiek iki kiek, tai realiai tarpas yra pas mus idealus praktiškai. Ir, nu, esmė tame, kad gali būti dar žymiai didesnis pagal tą manualą. Šiaip, nu, man labai jau patiko ten, kaip rašo, kad gali būti 0,3 mm tarpas, tai kažkaip toks biškį žiaurus man jau. Nu, bet esmė, kad čia pas mus tikrai tokio nėra, 0,08 didžiausias. Tai viskas ledas čia bus dar. Čia dar ties tom vietom matosi kai kuriom, nu, čia būtent toksai pašviesėjimas. Nu, reiškia, nu, ne pašviesėjimas, o tiesiog ta vieta tokia, va, kur pasitrynė labiau gilzės matosi ties viduriu maždaug. Ties ten yra šiek tiek siauriau, kai matavau. Tai esmė, kad, nu, gali būt, kad ar jisai pakaitęs buvo, arba tiesiog inžinerinis toksai, kaip, nežinau, kaip pasakyti, ne feilas, o tiesiog dalykas, kad ten yra jisai ir viskas, nu, žodžiu. Esmė, kad ten viškiai susiaurėja. Nu, ta prasme, čia visiškai minimaliai ir į normas viskas telpa, tai tiesiog prahoninguosim, manau, visiškai lengvai, nes, nu, tiesiog, kad atgaivint ten viškiai tą honą toj vietoj ir aplamai honą, kad tas honas tai padės prisitrinti žiedam tvarkingai ir šiaip honas yra, nu, šitas tie revukai tokie yra skirti, kad ten laikytųsi tepalas ir teptų žiedus. Tai jeigu jo nėra, taip sakant, jisai dylant gilzę jisai išnyksta, nes nu, tiesiog nusitrina, tada gaunasi netepa žiedų ir kuo toliau, tuo labiau dyla ta gilzė. Tai žodžiu, ten kuo toliau, tuo viskas blogiau. Užtat, supranti, mes pralėksim biškį su honu. Ir dar yra koks variantas dėl tų išmatavimų visų, tai yra svarbu labai, kad ir stumokliai, ir blokas būtų tos pačios temperatūros. Ta prasme, jeigu ten, darykim, ten, nežinau, vasara karšta, mes čia viduj kondiškę turim bloką, įsimatavom, stumoklį kažkur mašino iškepę ten sėdi, nuėjom, nusinešėm įrankį, matuojam, tai ir pats įrankis, irgi metalas traukiasi, plečiasi, neparodys, ta prasme, nu kaip jis parodys tą diametrą, kuris tuo metu yra, bet keičiantis temperatūrai keičiasi rodmenys ir žodžiu, esmė, kad taip pamatavę greičiausiai grybiškus duomenys turėsim. Nu, tie skaičiai teisybė, bet ir kartu neteisybė, tai žodžiu, esmė, kad turi būti vienodos temperatūros, vienodai patalpoji, vienodų metu, viską išsimatuoji ir tada būna tiksliai. Nes paskui per 0,1 ten kelis, aišku, dalelytis milimetrų, bet vis tiek, vat, pavyzdžiui, netilps į normą ar ten kažkas ir tada bus bereikalingas, žodžiu, nu, kam to reikia. Na, už čia mes turim dabar taip. Pagal žiūrint ten tą, kur mes pasiėmėm diametrą 80,98, tai tarpas 0,08 yra trečio cilindro. Ir reiškia, kad čia galėtumėm, nu, čia reiškia, tarpas biškį didesnis nei kituose, tai galėtumėm kažkokį tai, kuris yra biškį mažiau sudėlę stumoklį dėti. Stumoklis, matom, yra čia iš tų mažiausiai sudėlusių, tai pirmas antras toksai, jau kur konkrečiai pirmas, man atrodo, pats mažiausiai sudėlęs. Tai protingiausia būtų tiesiog pirmą įdėti vietoj trečio, trečią įdėti vietoj pirmo ir bus šiek tiek dar idealiau viskas. Šiaip tai iš esmės čia ledas yra, bet taip sumainius tiesiog bus dar geriau. Ir kadangi keičiam ir šitus indiklus, ir žiedus, viską, tai stumoklius galim kaitaliuoti vietom, tai nesvarbu jau čia, ta prasme, tas sukeitimas tik į naudą, jeigu jisai yra būtent dėl to, nu, kaip šiuo atveju. Ir už tai dar kai mes ardom variklį, ten žodžiu, tiesiog susižymim, kur pirmas, antras, trečias, visus tos cilindrus, nes jeigu rinksim atgal ten be kažkokių keitimų didelių ar kažką, tai kad nesumaišytumėm va tokių dalykų, kaip pavyzdžiui, va čia aš sakau, sumainysiu, kad būtų geriau, tai jeigu sumainysi netyčia surenkant, tada bus blogiau ir, nu, kam to reikia, važiuos variklis, aišku, bet gal kai kuris atvejais net ir gali nevažiuoti, žiūrint, kas ten skiriasi, kiek ir kodėl. Na, tai susitepsim su cipaliuku varikliniu. Čia galima visokių prisigalvo dalykų, bet nu, esmė, kad aš noriu labai minimaliai jas tik tai sušiaušti.
kad nebūtų kažkoks tai stiprus reikalas, čia tą įtempimą sumažinam, kiek išeina. Tik biškį pralėkti, kad jas atgaivinti. Ir esmė, kad čia nu, su to vaningu, tai čia daug visokų niuansų yra greitis, aukštyn žemyn kilnojimas ir panašiai. Tai, žodžiu, aišku, ir vėlgi, jeigu daugiau pavarysi, tai tada biškį diametras irgi vėlgi pasikeis, nes tu nudroši tos gilzės, o aš, mano tikslas, ta prasme, yra nenudrošti gilzę, o tiesiog jį nu, padaryti tuos rėvukus gilzėje. Kad tas reiškia tepos laikytųsi. Tai štai čia labai lengvai, biškį pralėkti ir viskas, nes čia nieko mes daug nedarom, kad reiktų čia kažkokių baisių dalykų. Ir manyčiau viskas. Tai vat ir toks vaizdelis, dabar jau tų nėra spotų tokių, kur be hono. Nu ir gerai, tiek ir norėjau. Žinot ką, vardan mokslo padarysim bandymą. Motoristai ginčijasi visą gyvenimą turbūt, nežinau, gal ten yra kažkoks tai mokslas iš tikrųjų, bet žiedų tarpeliai. Nu tai faktas, kad turi būti vienas priešais kitą, jie kompresiniai tepalenis nėra tai baisiai svarbu. Čia to labiau šito tipo, tai jis išskaidytas į tris dalis, tai čia žodis jo viskas gerai. O kompresiniai priešingose pusėse, pagal manualus tai yra ir taip, ir kitaip ten, ir žodžiu. Bet esmė, kad du pagrindiniai dalykai, tai arba šitaip, kad būtų žiedo tarpas į kraštą stūmoklio, arba šitaip, kad būtų į pirštą, tai daug kas ten girdėjęs matęs, kad sako, kad čia į pirštą tai yra blogybė darytą tarpą. Ir kitas dar matęs dar dalykas, kad ten pirmas žiedas žiūri ten į išmetimą ar į įsirbimą ten. Esmė, kad padarysim testuką. Pirmą neatsimenu, kaip įdėjau. Antrą, trečią ir ketvirtą stūmoklius padarysim visais trim variantais. Tai žodžiu, vieną padarysim į pirštą. Tai čia bus ketvirtas abu tarpeliai žiedų kompresinių. Tada, tarkim, trečią padarysim, kur žiūri į sijoną. Ta prasme, pavyzdžiui, pirmas kompresinis žiedas į išmetimą. O trečią cilindrą padarysim, kad žiūrėtų pirmas kompresinis žiedas į įsirbimą. Užsirašysiu aš ten, kaip ten juos padarėm ir paskui, kai surinksim viską, įdėsim į mašiną, pamatosim kompresiją tuose trijuose. Ar jinai skirsis ar ne. Aišku, yra kažkokia tikimybė, kad skirsis dėl kažko kito, bet principi, kadangi išsimatavom viską ir viskas idealu, naujai žiedai, tai turėtų būti viskas ok. Ten nebent gali būti dėl kažkokios elipsijos, tarkim viena, kažkur šiek tiek daugiau elipsijai negu kitam yra cilindrė, nors ir... Išsimatau, ten nieko tikrai baisaus nėra, bet kad ir tas nebaisaus gali įtakoti šiek tiek. To labiau šviežiai perrinktas variklis. Nu tai pabandysim šviežiai perrinkto tiesiog prieš kūrimą, paskui pabandysim pasivažinėjus kažkiek. O kodėl man tie žiedų tarpeliai nepatinka, tie visi ten žodžių karai jų, kaip ten juos dėt? Už tai, kad tie žiedų tarpeliai, ta prasme, tie žiedai, jie sukasi gyvenant, dirbant varikliui. Tai tu juos gali padaryti belekaip realiai, kaip nori, vis tiek esmė, kad jie nusisuks. Ir vienas greičiau suksis, kitas lėčiau suksis. Aš ką matau svarbiausia, tai yra juos padaryti priešingose pusėse, nes tai yra logiška kompresija per tą tarpuką įeina ir kad jinai nueitų toliau, jai reikia visą ratą apeiti, kad praeitų toliau. O kaip jie yra atsukti, ta prasme, kartu sukant juos į pirštą ar ne į pirštą, tai manau, kad neturi jokios įtakos. Bet pamatysim, pamatysim. Nu, pasižymėjau, kokius tarpelius suvedžiojom, tai žodžiu, pasižiūrėsim. Antro cilindro pirmas kompresinis įsirpimą, trečio cilindro į išmetimą pirmas kompresinis ir ketvirto abu į pirštus priešingose pusėse. Nu čia visur priešingose pusėse. Tai čia jeigu pirmas į įsirpimą, tai antras į išmetimą, o čia atvirkščiai. Na tai sugrįžom ten, nuo ko pradėjom. Dabar galim nusivalyti čia paviršiuką. Nors principė tai dar galima neskubėti, nes vis tiek galbūt reiks pasiruošti. Tai dabar jau čia taip darysim, kad eisim pažiūrėti, kas ten krūvoj dalių yra, atsirinkti viską, kur ką dėtų, paėliui, kad seka kažkokia būtų. Rinksim toliau. Tai va turim visas šitas dalis. Čia dar pripakuota krūva. Čia varščiukų visokių atsirankiujom, kur kokie vienodi yra, kad
kažkaip atsirinkti. Ir šitas reikia susišpakuot, pažiūrėti, kas čia yra, susirūšiuoti irgi, susidėlioti, kur kas turi po ko eiti, kad nieko nepramazint. Kai neš ardžiau, tai žodžiu sudėtingiau biškį čia. Sipakavom čia tos visus reikalus, viskas čia kaip ir aišku yra, bet vis tiek galvoju, kad reiktų gal nuo galvų jis pradėti tiesiog ją užsidėti, prisisukti, užsidengti, kad ten žodžiu nereiktų tiesiog čia to variklio tai palikti. Tai dabar išsipakuosim, pažiūrėsim, kaip čia kas yra, jeigu viskas gerai, tai čia praktiškai dėsim tik tai ir suksim. Nežinau, iš tikrųjų, čia dabar keistos gumeliais ar ne. Reiks pažiūrėti, ar čia yra komplektai, nes kiek matau visas komplektas, bet gumelių nematyti lygtai, tai gal pakeistos. Žodžiu, pažiūrėsim, matysis ten, manau. Ir šis vožtui turi būti sudėti, nes daugiau niekur iš jų neradau. Na ir žiūrim, ką čia turim. Tai čia dabar kamerai neprisukti, tai čia ir šitas bus. Turbūt prašokęs įtempimas dantračių. Čia žodžiu, vis tiek reiks pastatyti iš naujo vožtuvai ten. Vožtuvai tie kumšteliai su žaibelėm sužymėta, tai turbūt sudėta kaip buvo. Čia iš tikrųjų neaišku, ar buvo išiminėti tie vožtuvai. Žodžiu, pasižiūrim, kaip čia atrodo iš apačios, bet lyg tai, kad sužymėti vožtuvai, tai panašu, kad buvo turbūt išiminėti, pritrimti turbūt. Tai gerai, čia galbūt iškifuota, reiks pabandyti tai nusivalyti, pažiūrėti ar nepažeista kažkas tais. Įtartinų vietelių yra, jo, čia biškį pagadinta šiek tiek, bet pavyks gal pataisyti pačiam čia. Gerai, tai čia kiek suprantu viskas yra surinkta principą tą galbūt. Tai vėlinėliai, nes nepriveršti, tai mes jų neveršimavim, čia bet kokiu atveju neturėsim galvos prisukti, jeigu vėlinėlius prisuksim. Tai jo, pirmiau galvutę reiks prisisukti, tada sudėsim vėlenėlis ir žiūrėsim, ar vožtų tarpeliai geri yra. Jeigu geri, tai tada sudėsim jau pilna jos ir galėsim dangtelį užšauti, žodžiu. Nu tai gerai, bandom čia tą paviršių biškį pataisyti. Seimam naujutėlį peiliuką, ta prasme kantas švarus, ne kažkoks pagadintas. Ir kadangi jisai gražus tas kantas, tai jisai visus nelygumus turi nuimti.